Labą, sveiki sugrįžę į mano kanalą ir šią mėnesį mes vėlgi darysime ruletę. Taigi, praeitas mėnuo buvo toks pakankamai geras stalčius, kurį taip pat visai išsisukom. Tai pažiūrėsim, koks šį mėnesį stalčius bus ir aš taip tikiuosi, kad jis bus toks pat geras, kaip ir buvo spalio, vien tik tais dėl to, kad aš turiu ir atostogas tokias ilgesnės susiplanavusi ir visokių dalykų nusimačiusi, ką veikti ir panašiai. Į Lietuvą varau mamos gimtadienį ir panašiai. Tai žodžiu, man reikės priemonių gražiam geram makiažui. Be viso to, kaip man sekėsi su spaliu. Jeigu atsimenat, aš buvau įsikėlusi tikslą panaudoti visas priemonės bent 3 kartus, tai su viena mažytė išlyga savo tikslą įgyvendinau labai greitai, pačią pirmą savaitę, nes su draugėm išvarėm į Barceloną, ten 4 dienas buvom, 4 dienas dažiaus ir plius minus iš karto taip pasiektas tikslas. Aš gal taip ties tais 3, nežinau, ar verta kelti iki kokių 5 lapkričiui. Nu, gal verta. Verta, manau, kelti, nes visgi 2 savaitės būsiu išvykus iš namų, dažysiuosi keliaudama ir panašiai. Tai jo, bandom daryti taip, kad lapkritį 5 kartai kiekvienos priemonės. Dabar tą, ką vieną taip nepasiekiau tų 3 kartų per spalį, yra mano vienspalvis šešėlis iš šitos paletės, vien tik tais dėl to, kad per spalį nemažai kartų man teko dažytis kažkur tais pakeliui arba kelionės metu ir tokį vieną single eyeshadow neturėjau kaip įsipakuoti, arba kažkur varėm, pramiegojau, nes jeigu galiu, miegosiu iki paskutinės sekundės, tai teko dažytis mašinai ir vėlgi tas šešėlis toksai nelabai kelioniai draugiškas turiuomenį. Bet, žinot, kas man keiščiausia, palaukit, taip va, čia priminsiu, va, štai šitas va šešėlis buvo ir jis yra toksai kaip ir rožinis su auksiniu blizgučiu, bet aš ar vienaip dažiausi, ar kitaip dažiausi ant vieno šešėlio, ar ant kito šešėlio, kiekvieną kartą jisai atrodo auksinis. Tas rožinis pagrindas kaip ir neegzistavo, visą laiką buvo tai tiesiog geltonas blizgutis. Tai va, ir kas dar apie spalį buvo, spalis dar buvo labai intensyvus mėnesis man tuom, kad tai vis pamesdavau ir beveik visas priemonės vėl radau. Tai radau Petnagraph lūpdažį, kurį buvau kažkuriam rankinukė kišenį įsidėjus ir galvojau, kad šakės jau nerandu, bet radau. Tada pas draugus važiavau Halloweeno švęsti ir naudojau savo Christian Louboutin akių pieštuką kaip rudą pravedimo lūpom ir pamečiau vakarėlio metu kažkur tais. Bet paskui radau mašinai iškrito. Tai va, žodžiu. Ir tada pamečiau ir vis dar neradau šiai dienai spalio mėnesio stalčiaus blizgį, tą tubelę tokia išspaudžiama. Atsimenu, kad grįžinėjant iš Halifaxo aš ją turėjau mašinoj ir aš ją dar mašinai būdama dažiaus ir visą kitą. Ir jo, žinokit, toksai reikalas, kad grįžau namo į Londoną ir net nerandu nei to blizgio, nei Halifaxo raktų. Tai afigienai, žodžiu, pavariau. Aš nežinau, kažkas su mano galva negerai. Tai va, ir tada, kas dar iš stalčiaus yra tai, kad mano šita Clio pudra, kuriai man labai patinka, pabaiga, naujos netidariau. Truputėlį porą kartų pasinaudojau daugiau maskuoklio, tir išsitraukiu ir dar kažką, nu tai žodžiu. Bet čia jau viskas, tuščia amen, čia jau ir taip spaudžiau ir išmečiau. Išėmiau tą pačią kempinėlį, su kempinėlę dažiausi ir iš čia va viską išgrandžiau, tai jau psio. Aš manau, čia jau galiu sakyti taip nuoširdžiai, pabaigiau. -1, kad jo. Tai va. Pabaigtukas. Netikėtas. Nu, ne tik netikėtas. Žinojom, kad čia pabaigsim ir sakyti. Anyway. Metas naujam stalčiui. Taip, dabar ką aš darysiu, kad palaukit, mano stalčių reikia išsitraukti su visom priemonėm, nes jeigu sukdama aš nepaimsiu iš stalčiaus ir nepasidėsiu čia ant stalo, tai pamiršiu, ką buvau užsukusi. Ir
į šitą ruletę dar prieš filmuojant. Aišku, susidėjau viską, ką turiu naują, kaip kad pavyzdžiui uoga lūpdažį ar uoga šitą naują pudrą. Tai irgi gali išsisukti mūsų lapkričiui. Tai štai. Ir palaukit, ką dar norėjau pasakyti labai. Tai žinokit, ne čia, palaukit, kažkur turėjau. Mano neišpakavau savo kosmetinės, kad ir kur jinai dabar yra. Ta mano maža Girl Code paletė. Įsimylėjau aš ją kiekvieną kartą dažydamasi. Man jau labai patiko. Tai va. Taip, važiuojam. Gana čia, nes jau 5 minutės. Taip. Spin. Turime pudros. Tai čia dabar bus kaip ir skista pudra. Ir primenu, kad jeigu ruletėje yra daugiau negu 2 ar 3 dabar produktai, blema neatsimenu, kad tai, kas bus išrinkta, kad tai, kas bus išrinkta, nedingsta iš ruletės. Tai štai, mano About Tone Cushion Foundation pirkau gegužį, kai buvau Korėjoje. Pasimėginau, esu ją atsidariusi, bet realiai tai pilnai. Ne, net nesu atsidarius, pelenką aš neku, žiūrėkit, visiškai nauja. Dar šito net nuėmus ir čia yra kempinėlė. Veidrodukas. Tai visiškai net nesu naudojusius. Ups. Tai va, smagu, naujas produktas išmėginti ir kaip jo, šitas ruletės tikslas yra tai, kad aš imu ir naudoju daugiau iš savo stalčiaus, vietoj to, kad ten sėdžiu ant kažkokio vieno produkto, kol ten pabaigsiu, iki atsidarysiu kažką kitą, man pabaigti ten užtrunka metus laiko ir jo, žodžiu. Taip. Sausos pudros. Sukamės, buvo About Tone sausa pudra prieš tai. Clio. Okei. Tai žiūrėsim, neatsimenu šitos pudros, koks yra finišas, kaip Cushion Foundation, nes mūsų Clio yra toksai mažas pudriukas, kuris turi tokio lengvo švytėjimo savyje. Tai nėra tai, kad blizgi pudra, tai nėra highlighteris, bet jinai turi tokio truputėlį perlamutrinio efekto savyje kartu su... Nežinau, nesuprantu, čia fokusuoja, ar ne? Nu jo. Tai štai tokia pudra. Tada sekanti kategorija yra highlighteris, kurių turiu tikrai daugiau, negu reikėtų žmogui turėti. Dar priedo turiu 2 projektą pabaigiau, ties kuriais, kankinuosi. Reikia jos, nežinau, žmogui turėtų būti užtrau. Kai čia jau prasideda įdomu. Aš labai mėgstu šitą highlighterį. Bet, turint omeny, kad žiema ir visa kita, aš jį labai mėgstu vasarą. Tai čia yra šitas mano iš Galaxy Space Glam. Tai jo, šitas yra highlighteris, kuris turi rauso blizgutę. Ir greičiausiai matau, kad jis toks panaudotas yra, nes aš žiauriai mėgstu vasarą, nes jisai turi tokį labai gražų rausvą blizgutį, kurio dabar visiškai nesimato. Kaip čia dabar parodyti geriau? Jo va, tikiuosi, matosi. Nu jo, okei, čia dabar įdomu labai. Nėra pats blogiausias dalykas, nes jeigu aš norėsiu kažkur highlighterio, kad jis būtų biškai subtilesnis, tai visą laiką galėsiu naudoti kažką iš projektas pabaigiau. Taip, kontūravimas yra sekanti kategorija. Šitoj kategorijai daug priemonių neturiu, bet turiu gerokai daugiau negu pernai turėjau, nes pernai tai aš turėjau tik vieną. O dabar turiu pakankamai, kad reikėtų sukti. Hologram. Sudėtinga, žinokit, čia šitas stalčius. Žiūrėsim, kaip seksis. Ai, ne, palauk, hologram, tai ne šitas.
grįžtam atgal, nes atsisukau kamerą pažiūrėti, kas tenais buvo, kad būtų konkrečiai. Ir kologramas buvo tai, ką aš dabar neturiu, nes kažkur mano kosmetinė, bet buvo tai, ką aš buvau užsisukus spalio mėnesiui, kas reiškia, jeigu man jį vėl davė išsukti, kad aš nebuvau pasirinkusi normaliai, jog man šitos kategorijos neleistų sukti vėl. Tai... Bet vis tiek tas kologram yra dar. Palaukit, nesuprantu, kažkas yra. Yra užsižymėjęs aš tą, kad remove results. Kartojasi. Sukam dar kartą. Turi būti kažkas kito. Nes mūsų tikslas viso šito yra kažkokį kitokį produktą turėti. Nu... Tukul, aš gerai čia žiūriu. Jo, tukul kurskul. Tai nėra naujas produktas, bet tas, prie kurio pabaigos progreso irgi yra, manau, neblogai prisiliesti. Ir tai yra mano šitas seniausias, ką iš pernai metų turiu ir panašiai. Taigi, dirbsime ant šito toliau. Ir aš dabar dar pasižiūrėsiu. Ir išėmė, va dabar, va matau, kad išėmė ir nebėra tukul šitam kontravimo ratuke. Kažkas ten negerai buvo praeitą kartą. Taip, nesvarbu. Taip, sekanti kategorija skaistalai. Skaistalų turiu. Wow! Tikiuosi kažkas, kas nėra iš magnetinės paletės, kad galėčiau keliauti, nes kitaip sudėtinga man bus. Judy Doll. Dar vienas. Praeitą mėnesį turėjom Judy Doll ir dabar vėl Judy Doll 44. Šitas yra skaistalas toksai daugiau barbiškai rožinis ir jis yra šviesesnis. Ne visai rudeniškas, sakyčiau. Nu, bet sakykim, ką išsisukom, tą turim. Ir nežinau, kažkaip keistai. Vėlgi ta priemonė, kurią senokai turiu ir jau ne vieną kartą sunaudojusi. Neišsisuko nieko naujo. Čia tai yra, ką aš noriu pasakyti, va. Taip, tai Judy Doll 44 ir tai yra štai toksai matinis lengvas rausvas. Nu, nėra jis labai barbiškas, kad būtų labai rožinis, bet gerokai, nu, rožiškesnis palyginus su sausio mėnesiu. Bet šiaip neblogas, patinka man Judy Doll skaistalai ir patinka, kai jie yra tokie nedideli. Taip. Tada sekanti kategorija yra single eyeshadow. Tai irgi iš karto spininam, kad nedelstumėm, čia greitai viską susirinktumėm savo stalčių, nes šį vakarą turiu išėjimą su merginom. Tai Miša 3. Čia dabar įdomus sausas ir skystas. Tai jo, nes šį vakarą su merginom einu į miestą, tai man reikia žinoti, ko aš čia dažausi. Ir aš įsivaizduoju, kad Miša 3 greičiausiai bus iš skystų kažkas. Tai čia yra 7. Radau 3. Ir 3 yra labai gražus, šviesus, rausvas. Nežinau, kiek matosi kamera, bet jis yra toksai rausvas su pilku. Ir tai yra vienas irgi iš tų šešėlių, kur parsivežiau prieš 2,5 metų iš Korėjos ir niekada nesunaudojusi, jis vis dar naujas. Tai labai gerai, kad mes jį išsisukom. Metas pradėti naudoti. Šiaip, galiu pasakyti, iš viso to, kas dabar sukasi, yra labai tokia rausva, rožinė tematika, link kurios lapkritis. Nes irgi čia toksai kaip ir rausvas, šitas irgi rausvas, highlighteris irgi yra su rausvu. Tai jau, nu įdomi. Taip. Tada jau turime single. Grįžtam į eilės sąrašą ir žiūrim šešėlių paletę. Ir žiūrim, ar tęsim su mūsų rožinė tematika. Nu čia aišku tokia sudėtingiausia, sunkiausia kategorija. Tai žiūrim, ką mums išsuks ruletė. Šikor. Ok. Vėlgi,
Tai sena paletė, aš ją turiu jau kurią laiką ir jau šiemet jinai buvo mano mėnesio paletė, bet, nu, akivaizdu, kad mes nebaigėm dar su ją, nes jinai dabar vėl bus mano mėnesio paletė. Ir, nu, okei, supratau, kaip ir naujų, kitokių palečių turiu ir visą kitą, bet panašu. Ir šitoj paletė yra gerų spalvų, su kuriais ir šitas skystis dėrės ir visa kita, ir tie skaistelai irgi tiks. Tai, jo, štai šitokia yra Shikor paletė, kuri yra savotiškai gera rudenį, manau, ir panašiai, nes jinai turi tokius tamsesnį pilką, tokie neutralesni blizgučiai, ir tie raudoni irgi tokie daugiau rudeniški lapai ir panašiai. Ir šitos paletės, jeigu aš atsimenat, man atrodo, gal ne rugsėjį turėjau šitą paletę savo mėnesio stalčiui. Kada dabar, ar čia ją pasilikti ir mėginti kitą paletę išsisukti, per net nežinau, ką daryti. Nes tikrai neseniai šitą paletę turėjau, o aš jį turiu tiek daug. Bandom išsisukti viską ir tada pagalvosiu 5 kartai panaudoti. Ir kadangi žinau, kad aš dar kaip ir planuoju šį mėnesį aktyviau biškį keliauti, galbūt aš turėčiau vietos antrai paletei. Bet kokiu atveju grįžtum prie mūsų kitų kategorijų ir sekanti yra tušas. Tai jos, ta paletė kaip ir nežinau. Neseniai turėjau ją, neseniai naudojau mėnesio paletėje, bet to pačiu nenoriu jau ties 2 mėnesių pradėti taisyklės iš naujo įvedinėti. Lancome tušas, kuris man patiko, su juo viskas yra gerai, aš jau jį irgi neseniai naudojau, rugsėjį, man atrodo, ar panašiai. Tai yra kelioninis tušas ir jo, su viskas gerai. Aš manau, galima naudoti ir panašiai, ir jisai toksai man panašus, kad kaip kelionis ar padarytas kaip mini, aš jį turėčiau sąlyginai greitai sunaudoti. Tai štai. Tada, kadangi turime tušą jau, sekanti kategorija mūsų yra antakiai. Tai irgi, kažką netai paspaudžiu netyčia. Antakiai, ir su antakiais yra tai, kad irgi pernai metais čia gal turėjau tik tais vieną produktą, o dabar jau pažiūrėkit, mums sukti netgi reikia. Tai jo, Inga, ar aš gerai matau? Inga. Tai va, iš tos Ingos dovanų, krepšelio ir panašiai, stigmenos krepšelio, tenais buvo Inga antakių pieštukas ir čia yra tiesiog mažos šukutės ir pats antakių pieštukas kitoj pusėje, kuris man tinkantis spalvoja panašiai. Ok, išmėginsim. Tai yra visiškai naujas produktas. Tada po antakių sekanti kategorija yra lūpų pieštukas. Praeitą mėnesį lūpų pieštukas mano buvo Charlotte Tilbury, kuris mano yra tikrai mėgstamas, tai tikiuosi šį mėnesį irgi kažką gerą turėsim. Nu. Kosas. Kaip ir sakiau, aš tos naujus pirkinius susivedžiau. Ir kosas yra labai ryškiai raudonas. Nu, bet naujas produktas išmėginti gal ir visai nieko. Ir mums ir patinka. Ir čia dabar jau mes vėl artėjame prie tos srities, kur labai daug spalvų ir jau žiūrėsim, kaip dabar tos akis ir lūpos dėrės ir panašiai. Ir jo, šituo pieštuku vieną kartą kažkur dažiausi, dabar neatsimenu. Tai jo, viskas su gerai buvo, bet žodžiu. Čia mėginsim žiūrėti, kaip mūsų lūpos išsisuks, bet, na, kai jau pilnai išsisuks, bet štai čia yra mūsų pieštukas, kuris toksai šaltai tamsiai raudonas. Ryškės lūpos mūsų laukia lapkritį. Nėra pats blogiausias dalykas, aš mėgstu ryškės lūpas, tai šešėlių pagrindas. Dabar kažkaip kitaip mes, nebe pagal kategorijos akis, lūpos ar panašiai, bet kažkaip karuselį žiūriu pas mane taip sudėliotos. Tai kaip pagrindas, tikiuosi turėsim kreidelę. Taip, kreidelė numeris 1. Sakau taip tik tais dėl to, kad aš su šitom kreidelėm turiu daugiau pasitikėjimo, kaip jos laikosi.
Tai štai, kreidelė numeris 1, iš tų visų, kur 15 milijonų kartų jau matėt mane naudojant. Ir šita kreidelė, jeigu aš čia va tiesiog viršui, jinai yra šiltesnio tono negu praeito mėnesio, kur buvo šalto. Štai čia. Ir aš manau, jinai labai gerai su to Šikor paletė dėrės. Ir kiek aš jo čia turiu? O, šito pieštuko aš turiu žymiai daugiau negu to pilko, kur spalį naudoju. Tai va, šešėlių pagrindas. Sekanti kategorija yra akių pieštukai. Tai dabar vėl prie akių kažkaip grįžu. Nu, yra kaip yra, matosi. Tai čia yra visi ir skeisti pravedimai, ir paprasti tradiciniai akių pieštukai. Čia gali būti bet kuris iš jų. Ir tai yra Espor Goldas. Ir čia, žinokit, man reikia atsinešti tą pieštukinę. Ten pieštukinė kosmetinė, su kuria buvau išvarius, nes ten. Tas pieštukas yra ten. Minutė. Tai atsinešiau. Štai mano tas Espor pieštukas, kurį išsisukom. Ir aš jį gal tikrai kokius 3-5 kartus naudojau per spalį, man jis labai tinka ir patinka čia akių kamputyje, kuomet greitai kažką tai pasidaryti, tai aš jį tikrai naudoju. Ir man tai bus, atrodo, vienas iš tų pieštukų, kuris galų gale bus sunaudotas, nes jau tiek nedaug liko. Tai aš manau dėl to, kad aš ir šiaip jį labai naudoju ir panašiai, aš išsisuksiu savo dar vieną pieštuką, nes šitą panaudoti man yra iššūkio. Taip, mes dabar bandom savo iššūkius darytis. Shiglam Vertigo. Ok, tai čia bus vienas iš tų padėlkų, kaip aš sakau. Ir Vertigo, dabar tai yra šitas. Tai yra, violetinis, tiesiog į violetinę spalvą, violetinis pagrindas su rožiniu blizgučiu. Štai šitas pieštukas, kuris vėlgi, sakau, rožinė tęsiasi. Tas aspektas lapkričio stalčiui, ok, supratom. Tai štai, turime 2 pieštukus šį kartą. Toliau, jau 3 paskutinės kategorijos jau lūpų produktai. Taigi, lūpų tintai. Tai pažiūrėsim, ką mes čia turėsim. Praeitą mėnesį naudojau Bibiją ir iš tikrųjų galvojau, kad ten sausins ar galbūt bus nepatogu ir panašiai. Pirmą kartą Bibijos tinted naudojau. Etude 5. Okay. Tai iš tikrųjų labai patiko. Taip. Etude 5. O, iš karto pagrebiau. Tai yra iš šitų Etude, kur kažkada buvo labai viral TikTok'e, dabar Instagram ir kažką tais neatsimenu, bet štai kaip jisai atrodo. Ir čia yra iš 2 spalvų, kur aš turiu. Jisai yra toksai labiau neutralus. Ir va čia, jeigu aš šalia lūpų pieštuko jį padėsiu, tai irgi jis toksai, matot. Čia pakankamai stipriau jį užtepiu ir panašiai, sakykime, jį galima kiek šviesiau naudoti. Tai jau viskas labai gerai. Turime ryškesnį lūpų pieštuką su šviesesniu tintu, ką galima pamaišyti. Tai super. Tada lūpdažį paliksiu paskutinį tyčia, nes čia bus didžiausias stigmena. Ir mes dabar žiūrime lūpų blizgį. Kokį mes čia šį kartą turėsim. Ir dar praeitą kartą, kai susivedžiau, radau dar vieną Šikorą. O, Šikor 4 šį kartą. Dar radau dar vieną Šikorą, nes aš tada, kai sukau pirmą kartą, turėjau 2. Bet ir man galvoju atrodo, kad aš turėčiau turėti juos 3. Ir aš iš tikrųjų turiu juos 3. Štai 4. Ir 4. Jisai yra naudotas, bet nedaug. Ir jisai yra toksai iš tamsesnių, kas irgi, manau, visai nieko.
nes galima su tuo lūpų pieštuku ir šituo blizgiu irgi pasidaryti, jeigu šitas toks šiltesnis ar panašiai, šitas daugiau toksai vyninis. Na, gera kombinacija. Ok. Tinka, patinka. Ir tada lūpdažis. Tai prie to lūpų pieštuko pažiūrim, kokį lūpdažį naudosim. Jeigu jis bus kažkoks labai neutralus, tai tada bus variantas tik tais toks, kad tą lūpų pieštuką turės naudoti tik tai su blizgiu. Pat McGrath Elson 2. Kaip... Bent jau tinka. Jaučiuosi prisišnekėjus. Bet bent jau tinka. Tai leiskite dar kartą, aš čia taip rimčiau ant rankos uždėsiu mūsų lūpų pieštuko. Štai čia. Ir šalia jo mūsų Pat McGrath Elson 2 lūpdažis, kuris yra labai gražus, man jisai labai patinka. Bet jis yra raudonas. Pamenat, kaip sakiau, ką man patinka ryškios spalvos. Tai, žodžiu, Elson 2 yra vienas populiariausių Pat McGrath lūpdažių iš jų matinis serijos. Ir jo, štai kaip jisai atrodo ant rankos. Tai dabar mano visa lūpų paletė pieštukas su lūpdažiu. Aš manau, jo savotiškai galima suderinti. Matosi per kamerą, kad šitas gal šaltesnis tonas, ar nesakykim. Nu, bet manau, kad galima, kad tai suveiktų. Ir tada tintas ir blizgis. Aš manau, kad yra kaip ir galima. Galima gyventi, galima išsisukti. Ir aš turiu kažką tokio iš tikrųjų ryškaus mamos gimtadienio į Lietuvą, kai varysiu. Ir tuo pačiu turiu tokius... Na, tuos blizgius, kuris šitas irgi, jeigu ploniau, ne taip storai, jisai žymiai mažiau spalvos turi. Šitas irgi. Tai va, nežinau, net galvoti, šitas stalčius tikrai jaučiasi toksai truputėlį labiau chaotiškesnis ir tą chaosą įneša tikrai rožinis highlighteris. Šitas ryškiai raudonas lūpdažis su pieštuku. Bet šiaip paėmus, nėra vėlgi ten kažkur kažkatais, nes ta paletė jinai yra tikrai savotiškai tokia neutralesnė, ar ne yra tie tokie lengvai rausvai rožiniai, raudoni, ne rožiniai yra, lengvai rausvi tonai ir juos galima neutralesnį akių makiažą pasidaryti. Bet dabar, jeigu atsimenat, aš turiu labai daug palečių. Ir aš sakiau, kadangi šitą aš jau neseniai dar turėjau stalčiuje. Ir dėl to, kad šį mėnesį keliausiu ir panašiai, manau, galiu leisti susukti savo antrą paletę. Tai jau pasidarysiu save tokioj padėtyj, kad vieną paletę, kitą paletę 10 kartų turėsiu šešėliais dažytis. Iššūkį savo. Bet manau, kad turėtų pavykti. Manau, kad turėčiau gyveninti. Turėčiau. Tai štai, sukam dar vieną šešėlių paletę kaip alternatyvą. Taigi, ką mes čia turim? Gerai, ką mes šitą kartą išsukom, žinokit, tiek galiu pasakyti. Taigi, mano Dioras naujas, su kuriuo nei kartą nesu dažiusis, pilnai. Nemeluosiu, kad porą kartų, net ir dabar per Halloweeną, kai ruošiausi, buvau mirtišė. Tai dariausi tamsų smokey eye. Ir štai šita apatinė eilė tikrai pravertė ir štai šitie blizgučiai labai labai gražiai atrodė per vidurį. Taip kaip smokey eye, tai buvo super. Labai gerai. Ir štai, tai yra, bandau dabar pavadinimą perskaityti, man atrodo, tai yra riboto leidimo 4 Celestian Purple Dior šešėlių paletė. Ir
Va čia tai aš manau, kad aš turėsiu daug sėkmės ir daug ką galėsiu tikrai pasidaryti per mėnesį. Netgi galimai kartu jas naudoti vieną šalia kitos, nes jo, šitos paletės, manau, galima jas tikrai suderinti. Galima naudoti šitą su rožinės ir štai šitą patamsinimui, ar štai šitą violetinę daugiau spalvos, kad įnešti. Jo, ir paprasti rudi yra. Labai gerai, kad šitaip sugalvojau. Susukti dar kartą. Tai štai, toks yra mano mėnesio stalčius. Kiek daugiau produktų negu paprastai, dėl to, kad turime 2 paletės ir turime 2 akių pieštukus. Tai 2 produktais galima sakyti daugiau. Bet be viso to, manau, yra tikrai labai smagu. Kaip naujas priemonės mėginsime šitą About Tone pudrą, Dior paletė be abejo, Ingos antakių pieštuką, Mišos skeistą šešėlį ir, nu, sakykime, Kosas pieštukas, kurį tik vieną kartą naudoju, bet, nu, taip, nežinau, ar galima užskaityti, kad aš jį naudoju. Tai, jo, 5 produktai yra visiškai nauji, kur jeigu ne šitą ruletę, gulėtų mano stalčią laukdami, kada nors ateis, kad lemtinga diena. Tai štai, toks mano stalčius. Ačiū labai, kad žiūrėjote šitą video ir išsisukote šitas priemonės kartu su manimi. Ir, na ką, mes pasimatysime kito video metu. Ačiū labai, kad žiūrėjote. Ate!